Ir po to jūs galite į parduotuvę feisi to ir vat štai procesorių nusipirkti, ar ten čia vairiausių žaidimų dalykai, skinai, Steam'o papildymai. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais, daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Plant, plant. Short jungle, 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 jungle. And one short, one jungle short. Connector? He's connector, he's connector. He's chasing me in the middle. Stairs. Low HP. Ah shit. Low HP. Last one T spawn, I think. No? Nah, okay. Smagus faktas, kad jie šešiesi žaidė, aš pavyzdžiui nesitikėjau, kad jie išleis, kad jie išleis bitą. Gražint pakeisto žmogaus. Tuo tarpu CS, tu gali susigražint. He's tagged, he's low. Paskutinis varškėtis liko. Last. Short dead. Letnė. Labiausiai speksiška situacija per sekundę, realiai, kas dabar įvyko. Bet... Yra į trečias procesorius ir pasim kokią H40 motkę už... Side dead. Under. T-spo. Apps. I'm watching apps. Fucking shut the fuck up. Čuakas non-stop murma kažką. Užsiemimas. Čia lėstas apie. Nežinau, nenoriu vėl čia haterių rinktis dėl Niko. Ok, vienas. CT. CT. Kokia nesąmonė, refleksas tiesiog, net nešuvis tiesiog bėgant. Bus super lengva G Pro modelis. Super lengvas. DDR 3 ramus. Nusipirkai DDR 4 ramus, o pas tai senas kombas DDR 3. O dieve, galėjau dar pabandyti klatšą, bet... 6-13, propysim dar vieną game'ą, man atrodo. Pas mus yra veikėjas 3-17. Anda. Situacija 2-2. Yra nužudimas, nice, kitas rampai, gi matėt, kad nubėgo čuvakas, nu. Viskas, gražu. Nors ir konikė gali būt. Aš užsmaukinau koniką. Ate. Kalašas, boys. Savo. Užplešinau. Jo, enemy tai max šūdų maliauja, kaip ir praeita komanda, taip ir ši kažkokius taktikos, nesąmonės, tempimai raundų. Maksimaliai pisprotizmas. Tas pats feisitas tas labai ne... Ir žvaigždės, tu jų iškart negausi, man atrodo. Jeigu tu tai pasieksi, tai visa kit. Ten belė kiek uždirbi. Aš esu girdėjęs, man... Buvai kažkada kažkoks. Iš naujų įrodyk savo kainą ir vertę. Oh my god! Jesus, ką aš išdarinėjau? Rezultatas beje 12-15. Išsprogdins bičiuką, jau mačiau. Ten kažkas buvo? Damn, aš su tuo famu, toks god. Varai, 10 sekundžių, viso. Turim lygiasis. Jam reik plantin. Dude, net jeigu ir būtų nušovęs, dar vienas gyvas. Got a bomb jungle. One short. Blet. One was mid short. Sagu, padu pam always. Always. Aš manau, geras sprendimas buvo. Mano komandos draugas buvo užspaustas. Aš jį greitai, tipo, padėjau jam. Tipo, greitoj situacijoj. So, GG. Su ninja situacija bičias laimėjo, aš tai ir padupėm jum. Jo dabar jau žiūrėjo į mane. Jie net dviese žaidžia.
Jie net dviese pykina. O, dieve. Mes free roundo propisim. Davai, žalias, pabaig šitą šūdą. Come on. GG. Nice. Pagaliau, hebra. Mes iškambekinom. Net nežinau, net nerodu normalį roundą, bet mes iškambekinom iš, man atrodo, 15-10 ar 15-11. Su epic clutchais, po to šitus roundus laimėjom, belekas. O, dieve. Nice. Tuo, jeigu žaidžiate šioje platformoje, kaip aš, feisite, šauktuos feisiu čiate ir turit premiumą arba game subscriptionę, man atrodo, irgi galioja, tai mokat į mėnesį. Jūs gaunat misijų ir galite užsidirbti feisit taškų, su kuriais jūs galėsit kažką įsigyti, išleisti. Realiai, profesionalai per šią sistemą iš dalies galima sakyti ir užsidirba, nes jų turnyruose, jų priziniai, vat, misijos ar ten laimėtos lygos, jam duoda ir po 100 eurų per mėnesį ir net tūkstančiais eurų, jeigu FPL mes einam kalba. Tai vat, po to jūs galite į parduotuvę feisito ir vat, štai procesorių nusipirkti, ar ten čia vairiausių žaidimų dalykai, skinai, Steam'o papildymai, realiai, ką tik norit. Tai vat, šauktuos feisit. Užsiregistruokit, pabandykit laimę nemokamai, bet jeigu norėsit šių prizų, taškų jums reikės mokėti. Nėra taip, kad iš nemokamo sistemo. Nors jeigu jūs baisiai kėti, tai feistas jums gali apmokėti, padovanot subscriptioną. Nu, tipo, esu girdėjęs, kad profam tai yra suteikiama lygtais. Tai va, aš tai asmeniškai mokom. Gerai, kebra, davai, mes šiandien mūsų tema jau antra.